Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Labadiena, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Dominika Goldbergaitė. Šiuo metu Lietuvoje yra 143 tūkstančiai darbingo amžiaus žmonių su negale, iš kurių dirba tik trečdalis. Potencialiai galėtų dirbti dvigubai ar netrigubai daugiau, tik būtina jiems sukurti tinkamas sąlygas. Dirbančių atviroje darbo rinkoje žmonių su negale skaičius reikšmingai nesikeičia, o socialinėse įmonėse mažėja. Šiandien laidoje aptarsime, ką daryti, kad skaičiai keistusi, su kokiais barjerais susiduria negalę turintis asmenis, kaip įmonėms pasirengti priimti negalę turinčius darbuotojus. Laidos pašnekovės, užimtumo tarnybos direktorė Inga Balnanosienė, laba diena. Laba diena. Ir DSP Plus direktorė Irma Spudienė, sveiki. Laba diena. Tai galbūt pradėkime nuo jūsų, ponė Balnanosienė, nuo skaičių. Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos užsakymo atlikta apklausa, ar visuomenė pasiruošusi žmonių su negalia įsitraukimu į darbo rinką. Ką jį parodė? Taip, na, iš tiesų apklausa parodė labai teigiamas tendencijas ir labai, sakyčiau, europietišką požiūrį mūsų įmonių ir verslo į negalę turinčių žmonės. Tai net 90% darbdavių pastebėjo, kad tai yra labai lojalūs įmoniai žmonės ir kad tikrai ne negalė dirba, bet dirba vis dėlto žmogus ir kompetencijos ir kad priimti, na, žmogų turinti negalę ar tiesiog, na, turinti šiek tiek kitokių gebėjimų ar kitokių poreikių nėra taip sudėtinga, kaip, na, galbūt galvojome prieš tai. Taip pat skaičiai dar parodė, kad didžioji dauguma darbdavių yra tampa vis atviresni ir yra pasiryžę priimti tos žmonės. Tai tas taip pat yra labai džiuginanti tendencija, nes labai panašų tyrimą atlikus prieš kiek daugiau negu 5 metus, tai darbdaviai dar, sakyčiau, buvo, jeigu, na, tas teigiamas nusiteikimas taip gerai galėtume pagalvoti, buvo tikrai labai aukšto lygio. Tai reali situacija, ar įmonė buvo pasirengusi pritaikyti darbo vietą, ar ne, atpažinti tą negalę, buvo gerokai žemesni, nesiekė net 30%, nes įmonės tiesiog, na, buvo tokioje, na, susikaustime, ko dar papildomai reikėtų, kad tas žmogus gerai jaustųsi. Tai yra, mes jautėme per didelę atsakomybę dar visai neseniai šioje srityje. Tai o kas dabar tuomet trukdo žmonėms su negale rasti darbą ir jame išsilaikyti? Na, manau, kad netrukdo tai teoriškai turbūt niekas, o praktiškai tai trukdo tam tikri stereotipai, nes tai, kad keičiasi viena pusė, tai nebūtinai keičiasi pati visuomenė ir nebūtinai keičiasi, na, pati ta tikslinė grupė, ar ne? Ir labai dažnai mes esame įpratę, kad, na, negaliu, nemoku, net apie nenoriu, čia net kalbos nėra, bet man bus per sunku, net nepabandžius darome tam tikras išvadas. Ir praėjusiais metais užimtumo tarnyba su Kauno technologijos universitetu taip pat atliko tikslinės grupės tyrimą, būtent šioje srityje, ir tie stereotipiniai tokie vat dalykai jame labai gražiai atsispindėjo, nes buvo labai daug kokybinių interviu ir žmonės tikrai dar vis jaučia baimę, paaiškinti jos negali, kodėl taip yra. Tai tiesiog manau, kad čia yra, na, mūsų virsmas visuomenės ir tos pačios tikslinės grupės. Ponia Irma, panašu, kad jūsų įmonėje pavyko nugalėti tos stereotipus ir baimės. Turite patirties įdarbinant žmonės su negale. Kokia ta patirtis, kiek tų žmonių dirba pas jūs dabar? Šiuo metu jau dirba 2 žmonės, bet prieš mėnesį. Vienas darbuotojas dirba 3 metus ir kita darbuotoja 1 mėnuo. Bet gal būtų buvę ir daugiau, nes mes ieškojom nesenai logotipų, gamybos meistro, bet čia reikėjo tikslumo, smulkaus to darbo ir tikrai turėjom ir socialinės dirbtuvės, bandėsi net 6 neįgalieji. Bet supratom, kad, nu, galbūt nepavyks, mes esame maža įmonė. Man atrodo, kaip mažai įmonė, tai turėti ten 10-20% žmonių su negalia, tai yra ir tai didelis labai procentas. Ir dar kalbame su viena pardavimų srityje, tai gal po metų jų ir padaugės, bet iš kitos pusės čia jau aš kaip darbdavys pasiūliau viską, ką įmanoma dėl
tos merginos, tačiau jinai jau tada turi priimti tą atsakymą, nes galbūt jin sako, aš to negalėsiu. Gerai, mes duosim vairuotoją, aš to negalėsiu. Nu taip, gal aš negaliu automatinio automobilio čia ir dabar nupirkti, nes nežinau, ar dirbs. Bet iš savo pusės aš viską padariau. Tai tie trys darbuotojai greitų metų gali irgi atsirasti. Dabar du. Ar tas sprendimas buvo sąmoningai priimtas, ar tai tiesiog atėjo į darbo pokalbį žmogus? Tai čia buvo sąmoningai gal mano tas noras. Gal papasakosiu, nuo ko prasidėjo. Prieš 10 metų mano mama atsisėdo į neįgaliojo vežimėlį. Tai būtent tas matymas, kaip mama dar būdama darbingo amžiaus, ypač mažame mieste Biržuose, negalėdavo susirasti darbo. Prie tos negalios su kojomis, kad judėti sunkiau, prisidėjo ir diabetas. Buvo pasiūlyti darbai namudiniai, kur namuos detalės rinkti, bet žino, diabeto komplikacijos praktiškai beveik ir nemato, tai visos kitos tos lygos jinai nebegalėjo dirbti. Bet ne tik šitos tos lygos, gali žmogus ten ir pašalpą gauti, ar tėvai, ar mes ten padėti, bet iš kitos pusės aš mačiau, kaip mama sėdėdama vežimėlį susidarė su kitom problemom, pasiekiamumu. Biržuose policijos komisariatas 30 metų neturi panduso, pasu poskiris antrame aukšte. Matydama, kaip tėtis su policininkais neša mamą, matydama, kaip ji nepatenka į parduotuvės, kirpėja pasiavažiuoja ir dabar į namus, jinai permoka pinigų daugiau ir mano tas noras, šeimininė galbūt ta tokia situacija, atvėrė akis tom problemom. Ir prieš 5 metus, taip, atėjo ta diena, man reikėjo galbūt kaip verslininkai irgi subręsti, nes supraskite ir verslas, mes negalim taip greitai priimti ar sprendimo. Ir aš pasakiau, va, noriu priimti žmogų su negalia. Padarysiu viską, kad jis dirbtų pas mus. Per nuotolį galima, ar tais laikais buvo galima ir daug tokių darbų, ir daug žmonių dirba. Bet aš norėjau, kad jisai adaptuotųsi, kad dirbtų įmoniai. Praeiti visus žingsnius, mano buvo tikslas, kaip įdarbinti, kaip pritaikyti biurą, ką padaryti, kad keisti tą ir visuomenės požiūrį. Buvo labai sunku. Bet prieš tos 5 metus prasidėjęs tas mano kelias, o darbuotas atsirado prieš 3 metus. Tai kokie pokyčiai dabar yra siūlomi siekiant, kad žmonės su negalia lengviau įsidarbintų atviroje darbo rinkoje? Na, vienas pagrindinių pokyčių, tai iš tiesų nuo naujų metų visiems darbdaviams pasiūlysime galimybę pritaikyti darbo vietas prie konkrečios negalios žmogaus. Jeigu anksčiau mes turėdavom skelbti paraiškų, sakykime, atrankos konkursus ir panašiai, ir įmonės, na, turėdavo užpildyti ganėtinai nemažai dokumentų. Dirbančiam žmogui nebuvo galimybės pritaikyti darbo vietos, ar jeigu negali ištiko jau darbo metu, ar ne. Tai aš galvoju, kad vienas esminių pokyčių yra šis, dėl to, kad sukurti žmogui saugią aplinką, kurioje saugiai jaustųsi ne tik negalę turintis žmogus, bet kaip ir ponė Irma minėjo, visi, ir kolektyvas, ir darbdavys, ar ne, ir vadovas, nes tai yra labai svarbu iš abiejų pusių susikurti tą saugią aplinką. Ir kai vieta yra pritaikyta, kai darbdavys žino, ko reikia konkrečiai negaliai, kai, na, mes padėsime tikrai, manau, kad su nevyriausybinėmis organizacijomis atpažinti, dėl to, kad negalios tipai labai taip pat yra skirtingi. Vieno elemento reikia regos negalę turinčiam žmogui, kito reikia klausos negalę turinčiam žmogui, dar trečio reikia judesio arba psichikos negalę turinčiam žmogui, bet savo vietą tiek visuomenėje, tiek darbo rinkoje gali rasti kiekvienas. Ir dar vienas pokytis, kuris yra labai svarbus, tai kiekvieną neįgalų žmogų mes jau dabar pasitinkame pasikeitę, tai yra mūsų interneto svetainė, pirminė informacija yra absoliučiai pritaikyta regos negalę turintiems žmonėms, gilesnė informacija bus artimiausių metų pritaikyta. Toliau pasitinkame ofisuose kiekvieną klausos negalę turinti žmogus su galimybe iš karto jungtis su gestu kalbos vertėjais ir tą paslaugą teikti betarpiškai, jau nekalbu apie patalpų pritaikymą ar ne pandusų jau minėtų įrengimą, tai dar vienoje srityje labai daug dirbame, tai yra atpažinime, kaip reikėtų su tos negalio žmogumi dirbti, kad jį atvesti iš to, sakykim, sąstingio socialinio į aktyvumą socialinį, ekonominį ir visuomeninį. Tai ta vat atvejo vadyba ir kiekvieno situacijos individualus sprendimas, manau, kad bus reikšmingi ir neprasmingiausi pokyčiai. Tai ar užimtumo tarnybos specialistai pasirengia jau tiem pokyčiams? Visiškai.
Sudėtinga pasakyti, nepabandžius, žinot, čia kaip ir kaip plaukti mokaisi, atrodo, kad moki, bet kažkokia tai audra jūroje ir įgūdį vėl reikia lavinti. Tai aš manau, kad to galutinio pasirinkimo tikrai nėra ir negali būti, nes nebejoju, kad susidursime, kuo atviresnė tampa rinka, kuo atviresnis tampa paslaugų teikimas, tuo didesnį spektrą problemų reikės spręsti. Ir mes pasirengę lygiai taip pat reaguoti, o ką padarėme iki šiol, tai mes visus metus nuosekliai ėjome kryptingai to pokyčio link, mes mokėmės su profesionalais atpažinti, kaip aš ir minėjau, negalios tipus, reaguoti, pasirengėme metodikas, dirbome su tokiamis praktinėmis situacijomis, konsultavome su įmonėmis, ko jiems reikėtų iš mūsų pusės, konsultavome su pačiais neįgaliaisiais. Nes užimtumo tarnyboje dirba 5% žmonių su negale ir aš tuo labai didžiuojuosi, nes aš irgi niekada nevertinau žmonių pagal jų negalios tipus. Turime ir judėjimo negalę turinčią kolegę, kuri dalyvauja visose šventėse ir niekada nesu net pajutusi, kad jinai yra kitokia, bet arba kitokių poreikių, nes tai yra na, aukščiausių kompetencijų ir aukščiausio lygio, kalbant apie lojalumą žmogus. Tai tas pasirengimas vyko nuolat, praktinėmis tokiomis užduotimis, bet ar pasirengė, manau, kad parodys laikas, nes pasirengimų ribų nėra. Ponė Irma, kalbant apie jūsų verslą, įmonę, kaip ten, koks tas procesas buvo pasiruošti priimti žmogų? Tai labai ilgas, kaip ir minėjau, jis prasidėjo prieš 5 metus ir tikrai matau užimtumo tarnybos dabar didžiulius pokyčius ir norą ir bendrystę, to, ko mes tikrai ir anksčiau neturėjome. Tai būtent prieš 5 metus buvo viskas kitaip, tai kas dabar palengvės ir po naujų metų. Tai visų pirma buvo labai sunku, kad ir mes verslas, kaip žinoma, yra dauguma nuomojame patalpas, tai mes neturėjom tos paramos pagalbos. Kodėl aš ir sakau, gal reikėjo to ir užtrukimo, ir reikėjo versle kažką nuveikti, padaryti, nes man pačiai reikėjo ir pandusą įsirengti ir visa kita. Tai tuos prieš 2 metus, kodėl va taip, 2 metus, kodėl tai užtruko. Nes tuo metu, kai įdėdavau skelbimus, tikrai neslėpsiu, dėl užimtumo tarnybą, nei vieną CV negavau. Kaip bandžiau tarti su CV online, CV banko, sakau, gal galit kažkokius skelbimus mažesniam kainom. Ne, nieko panašaus. Tol, kol aš pati neįdėjau kitokio skelbimo, aš nesulaukiau reakcijos, bet aš įdėjau skelbimą su neįgalio vežimėliu ir grinai skelbime jau parašiau, ieškome žmogaus su negale, įsteigti vietą, dirbti kokiu nori etatu. Skelbimą keičiau daug kartų, kai aš jau pakeičiau, kad man reikia tik kompiuterinio raštingumo, jau net išsilavinimo, viską panaikinau. Ir tai mes sulaukėm tą didžiulę susidomėjimą, bet iš kitų miestų. Iš Vilniaus vėl nei vieno CV, tai kažkoks stebuklas. Bet galbūt reikėjo man prieš 5 metus įstoti į Vilniaus prekybos pramonės rūmus ir ten renginių metų kalbėdama su verslininkais sužinojau apie tokią įmonę Valakupių reabilitacijos centrą. Jei ne jie, aš to žmogaus būčiau neradusi. Jie turėjo tokią programą jaunimo įdarbinimo. Turėjo 10 žmonių, sako, mes pakalbinsim. Sutiko vienas. Tas vienas pas mus iš to vieno į vienas ir buvo priimtas žmogus. Ir tada, vėlgi, kai reikėjo mums pasiruošti, susitikom, jo įdarbinimas užtruko dar 2 mėnesius, nes žmonės su negale nenori eiti į užimtumo tarnybą ir stovėti sąrašuose. Va čia yra blogybė. Mes jų nežinom, jie nemato mūsų skelbimo, nėra to susikalbėjimo. Tai jis turėjo įstoti, susitvarkyti dokumentus. Aš norėjau paruošti irgi darbo vietą, kad jam būtų patogu, pasikviečiau, paklausiau, ko reikia. Ta pantusą įsirengti, man reikėjo viską irgi susiplanuoti ir statybinius tos darbus. Man buvo galbūt paprašiau, kad aš žinau, aš mamai ir vonę tualetą įrenginėjom su sesė, tai žinojau, kokio turėklo, bet ar tau tokio reikia, ar tau tokio nuleidžiamo. Aš padariau dėl jo viską. Įrengiau ir tada jau galėjau aš jį priimti. Tai tas užtrukimas labai ilgas. Kaip sakau, nuo skelbimų, nuo viso darbo, nuo ko iš vieno priėmėm. Ponė Inga, kaip mes galbūt tą procesą galėtumėm sutrumpinti, kokią pagalbą galėtume teikti tiek verslui, tiek ir, vat, sako, yra tų baimių, galbūt nenoro įsidarbinant, sunkumų kyla? Aš tai galvočiau, kad na, va, didelis žingsnis jau yra žengtas, kai mes kalbame apie atvirą rinką, nes kuo labiau, kuo daugiau įmonių taps na, tos įdarbinančios ar ne, negalę turinčių žmonės ir kuo mažiau negalę turinčių žmonių koncentruosis segreguotose rinkose, socialinių įmonių rinkose,
tuo mes greičiau ir sparčiau tą procesą galėsime atpažinti, įvertinti ir suorganizuoti. Kaip aš minėjau, nuo naujų metų tikrai mažėja labai ir įmonėm biurokratinė našta, lengvėja procedūros. Aišku, pasikeitė ir mūsų šalis dėl to, kad labai daug išmokome daryti online, ar ne? Labai daug išmokome tiesiog keistis informaciją tarp institucijų. Tai taip pat yra postumis šitos procedūros sutrumpėjimo link. Tačiau ką vat, ir tikrai dar kartelį noriu ir pakartoti, kas buvo minėta, dar lieka žmonių baimė. Nes aš ir turbūt progą pasinaudodama norėčiau ir pakviesti ateiti į užimtumo tarnybą ir nebūtina registruotis, nes atvejo vadybininkai gali dirbti be jokios registracijos. Nes žmonės kažkodėl dar iš tų senų laikų yra įpratę, kad na jeigu jau užsiregistruosiu, tai jau viskas, jau man čia siūlis tą darbą ir aš jau čia privalėsiu, o gal aš negalėsiu, o gal aš nesugebėsiu. Tai tikrai, na, aš noriu, kad visi kartu skleistume tą žinią, kad, na, žmogus yra laisvas rinktis ir kitaip nebus. Mes gyvename demokratinėje valstybėje ir prievarta niekas nieko nedaro, bet keisti tą stereotipą, ar ne, aš labai džiaugiuosi ir labai, na, didžiuojusi, kai mamos ateina, kad ir pas mane, ar ne, ir sako, va, aš ten turiu, mano vaikas yra, turi autizmo spektro sutrikimą ar kažkokį kitą. Ar mes galėtume kažkaip pasižiūrėti, ką galim. Ir mes tada mažučiai žingsniukais pradedam su ta mama, ar ne, išsiaiškinam, koks tas vaikas. Ir dažniausiai pasirodo, kad na, tam jaunuoliui arba vienu atveju net ir 30 virš metų žmogui nereikėjo jokios papildomos paramos. Jis puikiausiai įsitvirtino ir likšiol dirba. Bet reikėjo keisti mamos stereotipinę nuostatą, kad tam vaikui bus blogai, nes mamai vaikas visą gyvenimą liks vaikas, nesvarbu kokio amžiaus jisai. Ir jeigu taip įprantame jį saugoti, ar ne tame burbule, na tai taip ir saugom. Tai vat padirbėjus su ją keletą susitikimų turėjus, situacija pasikeitė iš esmės. Tai mes jau šiek tiek aptarėme apie siekimybę, kad žmonės su negalia dirbtų atviroje rinkoje, bet kitais metais planuojama ir socialinėms įmonėms atnešti pokyčių, kas laukia tokių įmonių ir ten dirbančių žmonių. Na, iš esmės, nei dirbantiems žmonėm, nei įmonėm procesas nepasikeis, nes tiesiog yra perinama iš vienos teisinės nuostatos į kitą. Ir mūsų siekis yra išlaikyti žmonės įmonėse ir lygiai taip pat išlaikyti įmonės aktyves. Todėl yra schema sudaroma taip, kad ateityje segreguotų rinkų socialinių įmonių neliktų, tačiau žmonės juose būtų išlaikomi kaip atviros darbo rinkos dalyviai. Su tais pačiais, na, sakykime, finansiniais mechanizmais, su platesniu spektru finansinių paskatų, jau mano minėtų darbo vietos pritaikymų ir dirbančių žmonių darbo vietos pritaikymų. Tačiau siekiamybė vis dėlto, kad, na, žmogus subsidijuojant, įsitvirtintų, o vėliau jau neštų, na, sakykim, savo kompetencijų ribose naudą įmonį. Tai jeigu galėtume šiek tiek apibendrinti mūsų diskusiją, pabaigiant patarimais, galbūt pradėkime nuo įmonės, kaip įmonį pasiruošti ir kaip nebijoti priimti. Tai visų pirma, jeigu ketiname priimti žmogų su fizinė negalė, vieni dalykai yra, mes turim pažiūrėti, ar mūsų biuras pritaikytas. Mūsų atveju buvo paprasčiau, biuras didžiulis, tik tai turėjome pandusą, bet neturėjome turėklo. Ir buvo labai keista, kai mūsų biure prieš tai buvo didžiulis Lietuvos vienas iš garsiausių bankų, o ir du prekybos centrai gal 20-30 metų, jie to turėklo neturėjo, bet mes atėjom mažą įmonę pasidarėm. Dabar yra įmonėm daug lengviau, nes jos gali gauti paramą net tos, kurios ir neturi nuosavų patalpų. Labai yra svarbu, kaip ir mes turime skirtingus žmonės, vienas su fizinė negalė, o kitas epilepsija sergantis darbuotojas. Vėlgi, žmonėms, darbuotojams, kolegoms būtinai reikia informuoti, būtinai reikia sakyti, kad mes priimsime, kokie pokyčiai, kas tai yra. Mes turėjom vienus mokymus, nes tikrai yra daug tų stereotipų,
Tai jeigu žmogus sėdė neįgaliojo vežimėlį, tai jis gal toks, anoks, čia buvo visokių baimių ir mūsų kolegams. Tas skiepimas, kalbėjimas su komanda, kad viskas bus gerai, kad čia toks žmogus. Kitas žmogus sergantis epilepsija, vėlgi visiems buvo baimė, o kaip bus, jeigu nugrius, mes pasidarėm mokymus. Aš turiu tą patirtį, nu, vėlgi mano ta gyvenimiška patirtis, nes mama ir epilepsija turi tai. Tai aš žinau, kaip elgtis. Aš iš savo pusės padariau mokymus. Tas žmogus, kuris serga tą ligą, gal jos ir nebus, nes tai yra ir vaistai, ir visa kita. Gal jinai niekada neatsinaujins, yra operacijos. Bet mes prasivedėm mokymus komandai. Komanda šiaip džiaugiasi ir komandom reikia tokių žmonių. Aš tą, kaip sakau, aš ar kiti verslininkai, mes ugdome toleranciją. Nes pasaulis nuo to tik tai gerėja. Reikia būtinai kalbėtis, pirmiausia, su komanda, kad atsiras. Ir va tie pokyčiai. Labai džiaugiuosi tikrai, ką užimtumo tarnyba, kokius daro tos pokyčius ir matomus ir tą pagalbą, tikrai daug lengviau dabar bus, ypač nuo kitų metų. Man prieš 5 metus buvo sunku, todėl gal ir nesimatė dar tų ir žmonių ir viso kito. Dar labai ko reikia vieningos sistemos. Tai žinau, kad tikrai ir visokiose dalyvavau konferencijose, žinau, kad valstybė tą ruošia, nes tai turi būti nemokama platforma, kur susitinka ir darbuotojai, ir verslas, užimtumo tarnyba kitos, kurie galim padėti. Reikia psichologinės pagalbos, pastumėjimo tiem žmonėm, reikia, kad lengvai surastų skelbimus, kad viskas vyktų greitai, nes čia, jeigu aš įdedu, kai yra negalio puslapis, įdedu skelbimą 2 savaites, jo nėra įdėta, mangi reikia čia ir dabar, reiškia to darbuotojo. Tai mes turim kuo geriau ir greičiau vieni kitus surasti. Ponia Inga, paskutinį jūsų patarimą. Aš tai gal palinkėčiau tiesiog nebijoti, ateiti, klausti, domėtis ir padėti vieni kitiems. Tiesiog atpažinti, pastebėti šalia esantį žmogų. Nesvarbu, kad jisai šiek tiek kitokių poreikių turi, bet jisai gali būti lygiai toks pat kaip mes. Tai aš tuomet dėkoju jums labai, kad dalyvavote mūsų laidoje. Žinių radijo klausytojams primenu, kad eteryje kalbėjo užimtumo tarnybos direktorė Inga Balnanosienė ir DSP Plus direktorė Irma Spudienė. Prie mikrofono buvo Dominika Goldbergaitė, likite prisijungę. Laida Ekspertai patarė pristato Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Ekspertai patarė.